kartą labas vakaras, krepšinio aistruoliai. Į eterį jungiuosi ir aš, Karolis Tiškevičius. Čia tiesioginė transliacija iš Prienų. Ir netrukus Prienų Skyhawk komanda pradės trečiasias šio sezono rungtynes su Vilniaus ryto komanda. Na, bet sakyčiau, svarbiausia šiandien šeimininkams sustabdyti greitą varžovų žaidimą. Štai čia Butkevičius prasiveržia. Žygimantas Janavičius prieš Dereką Nydiemą. Vilniaus ryto naujokas gainiojasi žygį. O, dešinė ranka! Kairė rankis Janavičius atlieka. Prieš Mindaugą Girdžiūną, Lukauskis lieka pylaistis ties tritaškį ir prezidento tritaškis metimas. Trečia kamuolį. Klysta Lukauskis. Ir dar vienas puikus Dereko Nydiemo perdavimas. Perdavimas. Tikrai Derekas Nydiemas Grantas. Labai gera dar iš gynyba. Oi, kaip Malkolmas Grantas. Na, jaučiausi gerai visą mačą. Buvo labai svarbu gerai pradėti rungtynes. Oho. Dipčevičius idealiai tiesiog užmetė kamuolį Echodui čia. Leonavičiui krizė išgyveno gintaras pastaruoju metu, tik pasakiau ir tritaškis. Per pastarąsias keturias rungtynes 17-mečio direktorė Aurimui Bartuškai, kuris šiandien švenčia gimtadienį, kaip ir jo gyvenimo draugė, Vytautė Draugelytė. Du dvitaškiai iš dviejų, vienintelis mestas taiklus, tritaškis Malkolmas Grantas. Jau tik aikštelėje ir nepasakysi, kad krepšininkas tik tai poroje treniruočių dalyvavo. Malkolmas Grantas. Su Valencija, paskui su Žalgiriu, rodo ne pačios, kokį geriausios fizinės būklės ryto krepšininkai. Kevičiu tikrai gali sužaisti. Jau kiek pavargęs. Vytenis Lipkevičius. Dar iš jo stepautas, spėja grįžti baudos aikštelę. Ir Nydiemas įveikia Gecevičiu vienas prieš vieną. Taip pradėjo trečiojį kėlinį Vilniečiai. Grantas. Vieną žai, jokio derinio individualio. Malkolmas Grantas jau atakuos, pats metimas sunkus. Nepataikė Gecevičius, rezultatyviausias komandų žaidėjas Lukauskis. Po driblingo, kokie minkšti lankai Prienų arenoje. Bei provokavęs tris pražangas. Bendžius, šeštas tritaškis metimas. Pagaliau. Negali, žaidimo atliko šešis taškus pelnė. Dariuša. Janavičius prieš Echodą. Ir Lovrinovičius. Eimantas Bendžius. Štai ką reiškia pataikyti pirmą metimą. Bendžius buvo pradėtas. Nepavyko. Taip, tik tai viena komandinė pražanga turi Prieniškiai. Ką tu ir minėjai, Vaidai, Eimantas Bendžius, kuris daug ką galėjo keisti, bet kamuolį atkovoja Martynas Echodas. Kaip apgavo Lipkevičių. Nydiemas įmeta kamuolį Echodui. Bendžius. Keturi iš keturių. Garbingai pralaimė Skyhawk, praleido tik 75 taškus. Šitos pusės galima sakyti, rytas įmedė